Labas vakaras, sveiki atvykę į Panevėžio Kalnapilio areną. Draudimo bendrovė Kompensa pristato jums bronzinės serijos rungtynes iš Aukštaitijos. Ir toks papildomas akcentas, aišku, dabar treneris vyriausiasis yra kitas, ne Kęstutis Kemzūra, o Nedas Pacevičius ir Vydis iš toli 3 taškai. Nes beje buvę Panevėžio komandos krepšininkai. Armanas, sudėtingas metimas, bet kamuolys skrodžia tinklelį. Jis nusimestas kamuolys, jis gerai juda palei perimetrą, 3 taškai. Reikia galvoti apie sprendimus, žemyn leidžiasi Maldūnas, kamuolio negauna, Piškauskis pats. Kokie taškai. Kelis kartus pašokinėjo kamuolį į priekį. Šeimininkai plus vieną turi, 7 Betlės kabelis. Girdas Žukauskas ilgai nelaukdamas, duoda savo į atsaką. Man mažokai vilkai, sakykime, kur galima uždominuoti, tai turi tikrai lengvą sudėti Miniotas. Oi, Džordžė Gagičius. Tikrai nelengva. Lygos pusklapiui buvo davęs interviu Rašydas Saleimonas prieš rungtynes. Čia 2 taškai ir pražanga. Štai taip, nuolio. Armanas. Sirvydis prie jo. Skersas perdavimas, Kariniauskas iš kampo. 3 taškai. Prie jo fiziškai galingesnis Armanas, kuris kaip tik ir perima kamuolį. Matysime dėjimą iš viršaus, Trešonas Armanas. Vilkam buvo ta serija, kur tu gali arba per vieną metimą, galima sakyti, finale būti. Ir tada tu žaidė tą dėl trečios vienos, kur Europa nelabai... Su Lietkabelis 10 taškų pralaiminėdami. O, ja, apie tai ir kalba. Pageras. 2 taškai ir pražanga. Latviški burtai per tuos pirmuosius 2 kėlinius. Perdavimas Bičkauskiui, šis iš kampo yra. Serbiški norai, žinai, bet no, žmogus kovoja įvairius naudoja metodus. Tokį kamuolį Tarmanas. Būtent, kai lieka 4-5 sekundės atakai ir įmeta tokius taškus, tikrai skaudus ir komandai ir trenerių štabus. Žiūrime atakos tęsinį. Bičkauskis. Perdavimas Maldūnui. Vis per akimirką susigaudo ir nuo lentos. Žemaitis. Šitas Saleimonas pusmetris nuo 3 taškų linijos yra. Jo žaidimas atsikovojus kamuolį traukti į priekį, bandyti rasti progas. Gal kiek ne pats, bet komandos. Malvinas. O čia Gagičius, kaip tas kamuolys jam Varnas ilgai įsilaikė ore, savo vietoje Džiugas Slavinskas. Šansą į priekį išsiveršti dabar turi Panevėžys ir Vydis. Tu kažkai ir pražanga. Kristupas atsidaro. Kariniauskas šį kartą nemeta. Žagaras. Koks jo perdavimas Kariniauskui. 3 iš 3 Vaidas Kariniauskas. Niekur neskuba. Perdavimas Miniotui. Koks gražus perdavimas. Na, panašu, kad turėsime ilgesnę nei 3 rungtynių seriją. Netrukus nuaidės ir finalinė sirena 81-73.